daug bendrauju su Kauno viešbučių vadovais ir besikalbant su jais, jie padėjavo, kad jų svečiai skundžiasi, kad nėra City Touro taip populiarios paslaugos kaip visose Europos miestuose. Ir žinodami, kad mes darome tą paslaugą Vilniuje, sako, jūs pabandykit ir Kaune, neskriauskite Kauno. Na ir, sakykime, rudeniniai pokalbiai, po to analizė duomenų, konsultacijos su turizmo informacijos centrais. Ir mes pasiryžome atidaryti šitą maršrutą ir Kaune. Ir šiandieną nuo Liepos 1 praktiškai mes jau vežiojame Kauno svečius ir kauniečius šiuo maršrutu, kuris trunka 1 valandą 10 minučių. Būtų sunkiau, kai objektų nebūtų, bet Kaunas tikrai turtingas ir gal kai kas yra užmiršta arba susiniveliuoja, arba mūsų nežinojimas leidžia praeiti kaip pro eilinį objektą. Tačiau, kai atidžiau paskaitai, pasidomi, Kaunas tikrai yra turtingas ir senąją architektūrą, ir pokarinę, arba, sakykime, pirmosios nepriklausomybės palikimų architektūros. Tik belieka išryškinti ir audio gido pagalba supažindinti svečius. Tikrai Kaunas turi kuo pasigirti. Kauno senamiestyje ir centre galiojo senasis pravoslavų kalendorius, naudotas Rusijos imperijoje, Julijaus kalendorius, o vakarietiškame Aleksote katalikų Grigalijaus kalendorius. Todėl žmonės juokaudami sakydavo, jog tai yra pats ilgiausias tiltas pasaulyje, kelionė per kurį trunkanti net 13 dienų. Būtent tiek dienų 20-ame amžiuje senojo stiliaus kalendorius buvo atsilikęs nuo naujo. Istoriją tikrai nelengva pateikti, nes ji tikrai yra turtinga ir apie ją galima daug kalbėti. Turistui stengiamės lakoniškai ir tuos pačius iškiliausius momentus, kad jis nebūtų apkrautas per didelių informacijos srautų, o galėtų įsiminti pagrindinės datas, kurios yra ir mums svarbu, ir norėtumėm, kad ir jis šias datas įsimintų. Sunkiausia, gal pasakyčiau, nieko nebuvo sunkiausia, kaip nekeista, Kaunas laukia šitos paslaugos ir mes nepaprastai greitai viską susitvarkėme, nes norėjome viską įteisinti ir prisistatyti oficialiai, kad turėtumėm visus leidimus tiek iš kalbos prižiūrėtojų, tiek iš saugaus eismo komisijos. Ir mes tikrai čia buvom laukiami ir atrodo, kad ne mes norėjome, o kauniečiai labai norėjo šitos paslaugos ir mes tuo tikrai džiaugiamės ir esame dėkingi visiems, kurie prisidėjo prie mūsų atsiradimo Kaune.